Nu, dabar pabandysim padaryti krosnies valymo kanalų dangtelius. Krosnis, jeigu mes ją kūrenam, naudojam, tai nori, nenori, per kažkiek laiko užsineša suodžiais, pelenais, apačioj pelenai, o ant sienelių nusėda suodžiai, tai reikia tos suodžius kiekvieną kartą prieš sezoną išvalyti ir kad jie būtų pasiekiami, turi būti pakankamo dydžio angos krosnėje padarytos, kad pralystų mūsų ranka ir pasiektų reikiamas vietas, kur susikaupia tie pelenai. Nes jeigu pelenų susikaups per daug, tai tada tiesiog krosnis negalės funkcionuoti normaliai, traukimas susigadins ir kaip sakoma, blogai degs, blogai šildys. Dabar, kadangi mūsų krosnis yra planuojama tokia kaip ir gotikinio stiliaus, tai tuos dangtelius irgi nutarėm padaryti, naudodami seną, ne seną, bet pagal seną pavyzdį atkurtą medinę matricą. Tai šiuo atveju mes suformuosim, iš pradžių padarysim blyną tokį, blyną atspausim ant medinės matricos ir nuimsim jau galutinai panašų į šitą koklį, tokį, žodžiu, ornamentuotą plokštę. Ir prie tos plokštės bandysim prižiesti kakliuką, kuris įsistatytų į krosnės koklį, tas koklis būtų kiauras ir įsivaizduokim tokį dalyką, kad imam va šitą dalį, nepilną, bet va šitą, jinai turi savo jau kakliuką, kuris įsistato ir uždaro šitą krosnės ertmę ir užkemša ją. Jeigu mes ten metus ją kūrenam ir nusprendėm, kad krosnį reikia valyti, prakrapštom tą lengvai priklijuotą dangtelį, jį išimam, čia atsiveria kiaurymė į krosnį, mes galim kišti ranką nors iki alkūnės, arba jeigu neužtenka pasimti kažkokį šiupeliuką ir išsemti pelenus. Tai toks mūsų šios dienos planas. Dabar, kadangi šita mūsų medinė matrica arba forma yra sausa, tai mes nieko nei barstysim, nei tepsim. Tikėkime, kad klijuojamas blynas neprilips labai stipriai. Jeigu kartais priliptų, tai mes bandysim jį atkabinti. O kitus žiūrėsim, jeigu nenorės molis atkipti, o dabar jisai lengvai atsikabina, ar ne? Galima atspausti bet kokią formą. Bet jeigu labai sudrėksta, tada nenori atiduoti, tada jau galim arba tepti riebalais ir jie irgi sudaro tam tikrą plėvelę, kuri palengvina atkabinimą molio, nes molis yra šlapias, prie riebalo nelimpa ir lengvai atsiklijuoja. Taip. Dabar spausti pradedam paprastai nuo vidurio, kad nesusidarytų oro pūslių.
Tas prataisiukas, kad suktųsi, Taip. Tiesiog specialus ar? Jis yra specialus, o šiaip galima naudoti pačius įvairiausius besisukančius daiktus. Tiesiog, kad patogiau būtų prilipdinti. Taip, man tiesiog nereikia ranką vaikščioti aplinkui, aš tiesiog spaudinėjau vienoje vietoje ir matot, išeina toks taisyklingas spaudimas. Aš žinau, kad atspausta daugmaž vienodai visur, nereikia spėlioti, kur atspaudžiau, kur nespaudžiau. Nu va, dabar reikia išlyginti, išvienodinti storį. O čia su to peiliuku? Truputį aš padarau vietos lentelėm pridėti. Lentelėm, pagal kurias pavienodinsim storį. Ir čia išlygini, ne? Taip, padarom, kad storis būtų daugmaž vienodas. Šiek tiek palyginsim ranką. tą lyginimą galima visokiam priemonėm, nebūtinai pagaliukai. Taip, bet pagaliukai, kaip sakoma, labiausiai prieinami ir lengviausiai pritaikomi. Tiesiog pasirenkam keletą vienodo storio. Šiaip storį paprastai iš anksto numatom. Ar tai bus ten centimetras, ar mažiau šiek tiek, ar daugiau, bet plius minus. Mes orientuojamės į maždaug 7 mm storį, tai nepilnai centimetrą. Tokiem dalykam. Dabar dar pakočiuojam įvairiom kryptim, nes tada išsivienodina storis. Jis dar buvo ne visai vienodas. Nereikalingas. Nusipjauna. Čia nereikalinga nuspjauna. Jo, čia nereikalinga. Man bus reikalinga tik vidurys. Tai aš jį ir naudosiu. O šitas bus nereikalingas, todėl jis bus pašalintas. Dabar, kad atsidurtų vidury mūsų daiktas, žodžiu, reikia pamatuoti. Tiesiog gerai pamatuoti ir padėti į patį viduriuką. Aš prieš tai užsimatavau. Dabar, kad laikytųsi, turėtume gerai priklijuoti. Kad priliptų molis, šiek tiek padrėkinam. Tvirtinam, kad vėliau, kai aš suksiu, važiuosiu, jis laikytųsi savo vietoje.